Šiandien galbūt užsikurs striperis. O, Vilio, pajudėjai iš vietos. Ar jums patinka šitas realybės šou karštis? Vilės žodžiai buvo OB, kaip karšta. Gulkis, gulkis, Labas. Sveikučiai, čia štadienis. Lėkime kaimuką. Šiandien saulė belė kaip gerai spigina, 11 šalčio. O Facebookas priminė šiandien, kad prieš metus buvo 17 šalčio ir pasatą užkūriau tada. Tai reiškia, akumuliatorius net laikė šiais metais. Kūro norėjo gert? Ne, aš manau, kad akumuliatorius tiesiog numirė, nes kelias dienas nekūriau prieš tai. Ain sau, koks gruožis. Vyksta valymo paslaugos, šitinukas kurianas. Šiandien jau šilta, jau buvo net plus 8. Terasa net šlampa, čerpės tirpsta. Reik vieną dalyką padaryti, tai šlangą atsitirpdyti. Na, tikiuos atitirpsinai. Šiaip reiks kažkokią alternatyvą susigalvoti, kad šlanga neužšaltų. Iki kubilo atsivesti kažkokį, nežinau, neužšalantį vamzdį. Nes vis tiek smagiausiai yra kubilo kurent tada, kai šalta. Šiandien galbūt užsikurs striperis, kuris sugebėjo užlinkti. Vien, šikt! Na ką, motoriukas dirba? Tai užteko tik su laidais pridėti, brūkšti ir aš kart užsikūrė. Tai reiškia, sakumai pipėt. Aš čia veltui valiau su ta šluota, va, kaip gerai valo. Pirmasis išvažiavimas į trasą. Eik, tu čia netarei gazą duodavo jau. Bet tai rimtai iš vis be gazą. Taip nešiuojas. Išeina žmonės į trasą. Na, vairuotojų pasiruošęs? Vietas, reikia atsiminti, kad bėgus čia. Ko čia skundės? O, Vilio, pajudėjai iš vietos. Mes kantra. Na ir duok gazą. Duok. Pala, sustok. Paspaus ten tą mygtuką pačiai. Ten, matai. Va, ta, spaus. Išsijungia kas nors? Na gerai, bandyk. Man nieks nesigavo, nesąmonė, trasa lieva, tai kur obės važiai. Lieva trasa, o lieva. Tingi gazą duoti. Nesąmonė. O godžiek, o. Net reikia dar suvaldyti. Dabar Vilė varo. O. Šiaip trasikė jau nusigludino tiek ir vėlia kaip prasiplėtinai čia. Koks minus 15, bandau tą kadrą pagauti, kai Vilė užsineša, bet būtent tada, kai filmuoju, nepavyksta. Nu, tai kaip tad vaizdas buvo? Kol nefilmavau, tai gražiai važiuodavai, bet kai pradėdavau filmuoti, tai tu tiesiog pravažiuodavai pro mane viskas. Ah, nu aišku. Tai pasijungiam vandenį nuo virtuvės, nes laukia ekranas prie šulinio pelė kaip užšalės. Ir pasirodo, vat šitą daiktą įmanoma pritaikyti. Ir jau kubilas, žiek, rūksta. Oba, labai gerai. Da, nerūksta. Bet rūksta. Prisižadėjo šiandien Robert Smelisai su rūgutėm. Nu, tai pilda pažada, jau vėlai įsitemus. Bet matos, kad labai smagu. Liko šiek tiek nuo trojkės dalių. Vėl. Čia pečiuko paleidėjas ir kas tai pečiuks nebeveikia. O tai jau jis mums nereikalings? Ne, jis nereikalings. Kodėl? Dabar jis tiesiog šildo, visada šildo. Aš kai važiavau, tai atšalė. Nu tai čia tau specialiai. Nu tai visada, tai paskiau kažką jis dar tai. Rytoj reiks bandyti gal droną pasimti, bet praneš minus 20, tai... Nelabai pakils. Nežinau, kaip jis pakils. Gal tada kitą dieną. Nu, bet bandysim vis tiek. Ir tu vairuosiu, aš droną vairuosiu. Nu gerai, lieki tai nu antrą aukštą prasirpti. Ate. Užkūrėm kubilą, asirato ir draugų. Ne, iš tikrųjų pasikvietėm. Užkūrėm ir taip, ane, tada... Užuodė kubilą. Va, mūsų vakarykštės girliandos, 30 metrų, 10 eurų. Tai... Robert išvarė maistą tur, parsirišė girliandų. Ir dar geltonai šviečia. Nu, baltai geltonai.
Ne, baltai, baltai, bet geltonai baltai. Ne, baltai, geltonai. Nu. Baltai, geltonai. Baltas, baltas, gultokas, nu, man taip jas nepatinka. Tas į mėlynumą, ne? Jo, tik esu kad tai. Ir galvoju prikalti čia vinukų. Ir papuošti balkiukus, bet ne, ne. Kažką kitą sugalvoju. Aplink molinuką. Lauką. Gerai, sugalvosim. Turiuosi yra lampučių, prigalvosim. Sutemo. Pirsai, jung šviesą. Eik jung šviesą, kur šviesą? Na, bėk, bėk. Bėk. Šaunuolis. Ant tiek šalta, kad net nėra skirtumo prie šito vandens. Kraštas visas apšalęs. Čia sniegas net ne tirpsta, bet žiauriai, žiauriai užkaito. O buvo viena mintis, tai kad nu neužšils jau tas vanduo. Neskubilo, tai nespėjom mes apsipurkšti putom. Nu tiksliau, aš nespėjau putom apipurkšti. Tai ką kalbėt? Kaip sakant, pavasario tikslas bus nupurkšti į putom, apšiltint ir dar dangtį įsigyti. Ten jeigu ką žvaigždės matos viršui, bent jau vieną ryškį tokia. Visas dangus čia žvaigždėtas, tai šią naktį pranešo pačią šalčiausią naktį. Ir dar buvau prisidirbęs, tai kad prileidau ledinio vandens ir hidrosiurblys užšalo. Nes jisai, nu kiek jame ten plokštelėse tuose, taigi atšalė viskas. Ir kai leidau ledinio vandens, tai jisai užstrigo. Nes taip tikrinau sukosi sparnuotę prieš pripilant vandens ir užpildžiau vandeniu ir kaput. Tai šiek tiek palaukiau už kurias pečio, atitirpo, na tai, kaip sakant. Bet gerai, kad įjungiau ir girdžiu, siurblys ir išjungiu iškart. O koks nors ar vaikas, ar nežinantis žmogus ateitų, va taip va, įjungtų ir siurbliui būtų kaput, nes sparnuotė nesisuko, jis tik zyzė. Ir sudegtų. Nu, Vileksa, pasiruošus? Ne, da. Vilė yra mūsų indikatorius, nes nėra tų žmonių, kurie patinka ranka, karštis. Tai gerai? Ranka žiūri gerai, įkaitus. Taip. Aš maniau, kad nesušils per tokį šiltį. Aš irgi jau maniau, žinok. Jau buvau... Pasistengiai. Jau buvau nuleidęs rankas. Iki. Iki. Iš tikrųjų, kad bijau, net kojines nusimabijau. Na, aha, prieš kubilą reik. Pasimaivom, pasimaivom. Reik užpakalį pasišildyt. Ten tik 2 sekundės ir tu jau vandenį. Tai reik daryti nesustingus. Tu dar su batais. Eis iš toleto, laukiu Vilės. Aš laukiu tavęs. Tai gal tave laukit? Vilė, eikit pasakysit. Ar jums patinka šitas realybės šou karštis? Kui karšta. Realybės šou dalyvė, Jurga ir Vilė. Aš prašom nerodyt. Kas buvo? Sniega prives krimtai. Vilės žodžiai buvo OB, kaip karšta. Sniega prives greičiau. Kaip tu čia nėriai? Nežinau, jau viskas pripratau, jau man nebe karšta. Aš sakiau, bus per šalta, per šalta. Negaliu su ranka paimti šitą daiktą, nes prišala ranka. Eina, šikt pėdos, kai šala. Na? Eina, savo pėdas pritraukė prie terasos. Čia reikėjo kalniukai iš anksto susikas sniegą. Na? Na ką, kojas sušila. A, dar sniego. Prašom. Gerai, ne? Turėkit. Na, gerai jau? Na, žiūrėkui. Vėl pėdas traukė. Dar karšta? Kaip jūs užsiniaukėt? Vilė kažko drąsaus sakė darys. Ane? Daryk. Vilė. Na? Eina savo tapkės kišal. Žiauriai. Varyk. Jeigu jau Jurga. Aš jau užsibiniuką padėjau, dar atsitikti su to. Gulkis, gulkis.
gel dabar. Ypač kojos kaip gel. Baigėsi mūsų kubilo laikas. Ir Vilė sako, padelę net plėšiu. Gėrėm arbatą, padėjom. Šiaip bendroji sumoj, eina savo, čia aš vaikščiau daugybę kartų ant terasus, tai dabar tokį ledą pasidariau čia. Jau spėjau dabar koks minus 15 tikrai, nes vėlia kaip kojas traukia. Na ir reik bandyti atsukti, ar atsisuks, ar užšalia bus. Eina savo. Nors ir tas vamzdis šiltas, aplamai čia. Bendrai dar šilta, bet jisai vis tiek užšalios. Kaip šiais laikais reiktų išsiversti be to daikto? Na ką, ir iš karto šniokščia. Kadangi šią naktį čia nemiegosim, tai bijau palikti per naktį pilną kubilą. Ryte rasiu ledo areną, tai būtų ne kažką. Na va, renkame šmutkės. Kaip kubelioks ir Gita. Kaip sniegiu. Jirga buvo. Poras į ką angelų padarė net. Norėjau. Ir pavyko. Nu, bent jau subinikė tą pankūną paliko. Kas buvo mėlytukai? Jau. Jau, kaip mielai. Jau nauja draugė susiradai. Čia pavyko. Na ką, kad ir kaip čia smagu, bet reik važyti namo. Smagiausia dalis tai yra maudytis, burbuliuoti. Bet kai reikia išplauti kubilą, nu šį kartą išsiplauju, kol šils vanduo. Ji, nes praeitą kartą apleidau aš jį, tai sušalo viskas, ledai, purvai. Ir reikėjo atsitirpdyti juos. Ir kaip faina būtent va šitoj mašinoj. Tai kad 5 minutės pašildėm variklį. Aina savo jau 18,5 šalčia. Ir šilta visoj mašinoj. Tai nereik jokių vebastų, nieko. Pasatui tai tikrai reiktų. Pasatui tikrai reikėtų vebastos. Tai pasirodo neveltum ten tą terasą braškėję. Tiesiog sėdim kubilę ir trakšt. Ne tik terasą, viskas ten braškėję. Tai 21 laipsnis su pusė. Neveltai padelis, tai prišalika vos pavyko. Eidavau basas ir kojų visi padai prišaldavo ir plėšiai tiesiog vos nesuvota. Nu gal senos votas jį pasilikdavo, aš nežinau. Tai gerai, biškiai atsišviežinsi. Nu čia tame yra gerai. Bet wow. Bet keista, ką pavyko kubilai užkurėt. Nu, taip ir ilgai visai išbuvo jisai. Ir dar taip užkurėno, kad levo, kaip pusę valandos buvo diskomforcija, mes sniegam. Ir tą kiek sniegą mėtėm. Pele kiek sniegą mėtėm ir vis tiek neišėjo jo atvesinti. Tai nežinau, ar verta įšiltinti. Ai, nu, kam čia tos pinigus kišti? Buvo tikrai visai smagi diena pasidraskyti. Nors tikėjau daugiau pofilmuoti besidraskytams. Bet labai lakščiau, tai kubilą pripilti, tai užkurti, tai pakurenti, tai važiuoti, tai dar dėdė atvažiavo ir gavus tokia, man bent jau turbo diena. A, biški tokių žmonių, nu daug žmonių šiandien sutiko va, kas yra. Tai va, ir kuo daugiau žmonių, tuo mažiau turinė. Bet man veiklos. Bet šiaip pasibuvims pats smagu su daugiau žmonių pašnekėti. On galą Melisa tiek verkė, neveltui, užmiga. Matos, kad labai norėjo kažko. Dabar nunešim tiesiai lovai viską. Ačiū, kad žiūrėt. Svarbu, kad mes užšaltumėt. Laikykitės. Iki. Ikiuką. Ate. Man Ros Roberts dar mane nufilmavo su maudimkė, nors sakiau, kad manęs nerlaidytum. Tai kad tavo ta maudimkė, tarp škurliais apaugus, nu, tokie. Reik vientisos nukim. Iš vis net neseksi jinai. Neseksi? Ne, ta maudinkė tikrai neseksi. Man jim tokia visai gerai. Tas pūkas va čia iš kažkur iškritas, iš triukės, iš nežinau iš kur va. Ir tai seksi labiau nei tavo maudinkė. Reiks pasiaiškinimo dabar palaikti. Viskas atėpta. Tu su tuo pūku užsidengtum save ir tai seksi būtum labiau. Ainu, aiškitis, aš su jo. Su kuo?